Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie spalio 26-osios penktadienio naujienas ir įvykius. Na, šiandieną su naujienomis jų šiek tiek bus, tiesa, neipatingai daug ir, na, naktinė naujiena, tai tokia infliacija, jinai išėjo visai nebloga ir, sakyčiau, netgi labai gera, kaip Japonijai, ūktelėjo iki 1,5%, kas, na, tikrai rodo, kad Japonijos ekonomika pradeda augti ir įsibėgėja. Dieną šiandieną mes matysime 15.30 JAV išlaidų asmeniniam vartojimui kainų indeksą, na ir taip pat išeis tuo pačiu metu BVP JAV augimo rodikliai, trečio ketvirčio, na tai, kad jisai susitraukė iki 3,3% augimo neturėtų būti keistoka, nes pastaruoju metu faktiškai visos ekonomikos šiek tiek lėtėjo augimo prasme. Tačiau, jeigu skaičiai bus dar žemesni, tai jau gali būti papildomas kliuvinys ir, na, kaip sako, mažinti tikimybę palūkanų pakelimo gruodžio mėnesį JAV. 17 val. Mario Draghi pasisakymas. Na, Draghi greičiausiai nieko naujo nepasakys, pasikartos tą, ką sakė vakar, kad, na, infliacijos, sakykime, augimo lėtėjimas turėtų stabilizuotis metų pabaigoje ir bent jau, na, kol kas viskas Europos Sąjungoje nėra taip jau ir blogai, o Italijos klausimo kol kas niekas dar nesvarstė. Na ir, kaip sakoma, ta tokia retorika nulėmė vakar savotišką, kad euras judėjo faktiškai be pokyčių. Žvilgtelim grafiką, na ir turbūt matėt, kad vakar euras pakrito, faktiškai visos valiutos vakar pakrito štai šiuo laiku, tai yra 16 val. Lietuvos laiku ir na, tai natūralu, kad jos krito, kai sakoma, doleris tiesiog tuo momentu buvo šiek tiek stipresnis, tačiau tai tikrai nesusiję su Draghi kalba, na o dabar valandiniam grafike išpieštas dvigubas dugnas signalizuoja mums, kad artimiausiu metu kaina vis tik tai grįž prie 1,14. Ir po to gali netgi padaryti ir tą didesnę, taip vadinamą korekciją. Na, kad pramoš 1,1350, aš sakyčiau, šansai turbūt 40-60, kad darysim šiandieną korekciją. Vis tik tai iš eurozonos didelių naujienų mes jau nebesulauksime, o tos, kurios buvo vakar, aš sakyčiau, josgi netgi daugiau teigiamo pusę. USDJPY vakar nors ir šiek tiek kūktelėjo, kadangi indeksai padarė savotišką korekciją atgal ir na, čia galbūt su Dow Jones 30 taip nesimato, tačiau jeigu pasižiūrėtume S&P 500, tai pamatytume štai tokį spyglį. Tiesa, paskui vėl kaina buvo nusunta žemyn ir jeigu toliau indeksai krenta, tai natūralu, kad iš esmės mes matysime ir USD, JPY tolesnį kritimą, na, o šiuo metu mes matome tai, kas ir vyksta su indeksais, todėl nieko nuostabaus, kad jena įgauna pagreitį, prie viso to dar pridėkime jenos gerus rodiklius. Svaras nukrito vakar, priežasčių tam buvo, pasirodė keletas naujienų dėl Brexito ir Theresa May šiuo atveju paskelbė, kad kol kas atideda svarstymus dėl naujų pasiūlymų Europos Sąjungai, kadangi yra nesutarimai pačioje, na, galima sakyti, pačiam Anglijos parlamente, tai yra viduj, ir suprantama, na, dėl tų priežasčių svaras tik tai pakrito žemyn, nes, na, tokie dalykai tiesiog sako, kad jeigu ir bus susitarta, tai bus kažkiek vėliau. Ar galėtų svaras nuo čia atšokti, aš manau, kad visai logiška, 1,28 pasiektas, lygis tas, kuris, sakykime, antras tikslas, kai buvo išeita iš tai šio trikampiuko, ir, na, trečia tikslo galbūt kažkiek rečiau pasiekė, bet net nenustepčiau, jeigu nukristume ir iki 1,27. Bet kuriuo atveju korekcija sektų po to, na, o šiandien, aišku, galim pamatyti korekciją, to tikrai neatmėšiu. Na, ir USD CHF toliau lypa į viršų ir vakar jau pasiekė tą 1,00, na, kas galbūt prekiavot, nu, štai šio plaktuko, tai galima pasveikinti su pilnais. Dabar jau, kaip sakoma, mes pasiekėm tas kritinės ribas ir USD CHF tikrai turi daug šansų padaryti gilesnę korekciją, na, ir sakyčiau, pakristi iki 0,9870, o gal net iki 0,9750. 50.
Bet kuriuo atveju ribos viršutinės pasiektos, na ir tam, kad auk toliau, reiktų rimtesnių naujienų. USD Kanados doleris auga į viršų ir augimas, na, daugiau susijęs su to, kad nafta pastaruoju metu sunkiai randa kelią į viršūnės ir panašu, kad naftos kainos artimiausiu metu gali pasiekti ir 65 dolerių ribas, o tai bet kuriuo atveju rodo, kad judėjimas iki 1.32 yra visiškai logiškas, na ir nepamirštam, kad kaina jau išėjo iš tos tendencijos, tai yra to trenduko. Vadinasi, o pirmas tikslas yra būtent ties 1.32, nuo kurio galėtų kaina apsisukti. Australijos doleris ir Naujosios Zelandijos doleris taip pat pratęsė kritimą. Na ir žiūrėkite, Naujosios Zelandijos doleris atsimušęs į tą pasipriešinimo zoną, būtent trendinim. Pagal trendinę liniją jau nukrito daugiau kaip 1000 punktų, faktiškai galima sakyti beveik 1400 punktų, pipsų, atsiprašau, ne punktų. Na, bet kuriuo atveju turbūt pasieksime tą nuo 6.430, o gal net ir žemumas. Australijos doleris priešingai, jisai net ir atnaujino šių metų žemumas, kas rodo, kad spaudimas šiom valiutom yra pakankamai didelis, nepaisant to, kad na aukso kainos jos patiliukais po truputį juda į viršų. Euras GBP taip pat ūktelė viršų po Didžiosios Britanijos pareiškimų dėl Brexito, na, bet kuriuo atveju euras GBP greičiausiai juda link 0,9 ribos, tiesa 0,8850 riba labai nesunkiai pasiekė, na ir tai rodo, kad kol kas neužtikrintumas dėl Brexito šitoj valiutiniai poroj atveria perspektyvas eurui aukti, o svarui silpnėti. Euras jena vakar be didesnių pokyčių, nors jeigu žiūrėtume Vokietijos DAX indeksą, mes pamatytume, kad jisai ūktelėjo, tiesa, tai daugiau korekcinis augimas, kadangi šiandieną mes vėl matom kritimą ir tikimės, kad na, gali vėl indeksas pramušti žemą. Na, ar bijoti tos korekcijos, sakyčiau, bendram kontekste, nei Dow Jones'o, nei Vokietijos DAX'o indekso, tai yra daugiau natūrali korekcija po to, kai kelis metus iš eilės buvo dvigubai didesni augimai negu tradiciniai augimai, kurie sudaro paprastai nuo 7,5 iki 10% ir suprantama, kad na, kažkokiu momentu turi įvykti tas išlyginimas, todėl šiai metai, jeigu kas ir prognozavo, tai prognozuodavo labai nedidelį prieaugį, maždaug iki 4%, o gal net ir kritimą. Todėl kai matome tokius rodiklius, stebėtis labai nereikėtų, tačiau kažkokiu momentu, kai viskas dar papiks, greičiausiai mes pamatysime sugrįžtančius pirkėjus. Na ir kriptovaliutos, jos, kaip matome, labai stipriai nejuda, pokyčių didelių nėra ir kriptovaliutos na, tradiciškai kol kas bent jau miega. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems linkiu gražaus savaitgalio, gražaus gražios dienos ir sakau iki.